Labą dieną, esu Ieva. Prieš 3 metus patyriau kažkokį tai šoką. Tai man kartais vat būna šito, šiaip pradeda bėgti kraujas rytį iš nosės. Ir atrodo ir miegu, ir sportuoju, bet supranti, tarp viso šito vyksta labai daug dalykų dienoje. Ir aš taip žinai po tą grįždavau. Ir mane realiai tikrai dažnai laikydavo pasikėlusi. O aš tai realiai tokia nesu. Aš noriu su visais draugauti, visus apkabinti. Pakilnot. Nu, žinai, va tai va. Man atrodo, Ievas pristatyti nereikia, bet noriu pasidalinti, kokiamis temomis mes šiandien kalbėsime. Apie savęs pažinimą, apie vidinę laisvę, apie santykius su žmonėmis, apie ribų brėžimą, pagarbą. Tai kviečiu tave paklausyti šio įrašo. Kitu, man labai yra įdomu tai, kad tu pati studijavai ir fotografiją, ir organizacijų vadybą, ir tada tas tavo kelias jėjo ten nuo darbo parduotuvėje, Zaroje, dar kitokiose, po to perėjo į ofisą marketingo komandose dirbti. Ir visur tu sakydavai, nu, pavyzdžiui, Zaroje jau po kažkiek tai laiko tau labai patiko, bet, nu, atsibodo stovėti visą laiką. Tada ten ofise galbūt atsibodo sėdėti. Tai vat man labai ir įdomu, kaip tu... Atsidūriau čia ant tavo... Tu čia mano jo, kodėl? Nu, vat... Čia, aišku, gal taip labai... Paprastai skamba, kad, žinai, atsibodo sėdėti, po to atsibodo stovėti, tai ar atvirkščiai, bet iš tikrųjų tai buvo, kad labai ilgą laiką savęs ieškojau ir net nepasakyčiau, kad dabar sustojau ties šitų momentų, kad dabar kur esu, tai noriu būti visą gyvenimą. Man patiko rūbai, šiuo metu man taip pat jie patinka, dėl to dirbu stilistę. Bet tada tiesiog, pavyzdžiui, rūbų parduotuvės nuėjau dėl to, kad, nu, žinai, nereikia ten labai įsilavinimo kažkokio tarp studijų. Mano darbas tiesiog buvo rūbų parduotuvės ir man labai patiko. Aš tada supratau, kad čia yra, nu, va čia aš esu. Man tiesiog patinka žmonės rengti ir visa kita, bet pradirbusi taip kelis metus supratau, kad, žinai, yra sunku, nes aš ir studijas, ir darbą bandžiau suderinti ir tiesiog nukentėjo nuo to mano mokslai. Tai tiesiog po to kažkaip pradėjau domėtis, pradėjau skaityti įvairias knygas apie marketingą ir kažkaip taip natūraliai, aišku, čia ne per mėnesį laiko, bet tiesiog galvau, pabandysiu save kitoj sferai. Ir taip iš metų į metus vis keitėsi, nu, galima sakyti, mano ir darbas, ir pobūdis, ir skirtingos darbovietės, ko pasekoje priejau prie to, kur esu dabar. Tai, žinai, ta mano, kaip ir gal sakyčiau, pradžia nuo rūbų iki šiol šiuo metu yra tokia aktuali, tiesiog dirbu jau visai kitaip, bet man tai patinka. O ką tau reiškia tas jau dirbu visai kitaip? Kas tau yra svarbiausia? Nu, vat, kad kas tau kelia džiaugsmą pasimėgojimą tavo darbe? Nes čia matyt, gal nėra vien tie rūbai esmė. Tai man iš tikrųjų šiaip labai svarbu rezultato siekimas ir rezultato jau matymas, jau kai aš tą rezultatą pasiekiu. Nuo 17 metų aš dirbu pati sau, tai aš išėjau visiškai iš samdomo darbo ir pradėjau kurti save, kurti savo darbo specifiką, netgi taip. Ten ir kūriau apyrankius, žodžiu, turėjau internetinę parduotuvę ir visą kitą. Tai vat man šiuo metu galbūt atrodo vienas toksai stipriausių dalykų, tai dažnai žmonėm nepatinka, bet darbas sau turi ir pliusų, ir minusų, tai vienas didžiausių, kad tu, žinai, gali savo tą dieną, kaip nori, tai pakreipti. Gali pirmadienį, antradienį nedirbti, bet tada dirbi, pavyzdžiui, savaitgalį, ko žmonės dažnai, na, dirbdami samdomą darbą, tarkim, nu, neturi tokias galimybės, kaip pasirinkti. Tai man ta tokia didesnė laisvė, daugiau galėjimo planuoti, man labai tiesiog patinka ir jaučiu, kad
Esu gera planuotoja. O kaip tas, nu kaip pajausti tas this is it, nu kad čia yra mano darbas ir aš, nu tu sakai, kad tu esi ieškotoja, kad tai gali kisti, bet kaip va dabar jautiesi, kad va čia šiuo metu man gerai ir nereikia nieko keisti? Man atrodo tada, kai tu atsikeli ryte, kai pavyzdžiui tau skamba žadintuvas ir tu nenori jo atmesti. Žinai, skamba ir galvoji, okei, dabar jis į darbą ir aš to laukiu. Tai vat man labai dažnai būna tai atostogose, aš vat neseniai čia grįžau iš savo vienų atostogų ir kai man liko savaitę dar atostogų, aš jau pradėjau galvoti apie darbus, kaip aš grįšiu, kaip čia kur eisiu, su kuo susitiksiu, visas klientes registravau. Aš jau tiesiog pasilgau darbą. Tai aš manau, kad kai tu atostogose pagalvoji apie savo darbą dažniau negu ką šiandien suvalgyti pusryčiam, žinai. Ir tiesiog, kai skamba žadintuvas, tu jo netmeti, o tiesiog keliesi ir eini, tai manau, kad čia ir yra tas, kur, nu, vat atsakymas į tavo klausimą, kad tai ir yra tavo darbas, kuris šiuo metu tave tiesiog tenkina. Nes gali būti, kad, žinai, po ten, nežinau, 5 metų tau jau norėsis atmest, tai viskas gerai, bet reikėtų pergalvoti, gal nori kažką pakeisti. Nu, žinai, atrodo paprasta, ne? Aha, nu, atrodo. Nu, bet šiaip iš tikrųjų gyvenimas ir yra. Viskas labai paprasta. Iš tikrųjų. Bet va, tas ir yra įdomiausia, kad pakeisti tai va, skamba paprasta, kai reikia tą išgyventi, tuo metu nebūna tai paprasta. Gal aš pradėjau galvoti, kad nu tiesiog gal ir okei yra kažkiek tai ilgiau laiko tą pokytį patirti, nu, taip. Kaip, kad ne iš karto taip vat išeinu į kitą darbo vietą, tai kaupiasi ir gal viskas, nu, viskas gerai, nes aš dabar, kaip pagalvoju seniau, tai biški net ir pykdau ant savęs, kodėl aš neišeinu, kodėl aš nieko nepakeičiu, bet gal reikia žmonėm laiko, kad... Nu, vat, čia gal mano klausimas yra apie tai, kad vidinė, ta tavo, sakai, laisvė, vis tiek yra kažkoks tai taimingas, kada tu padarai kažkokį tai veiksmą. Taip, tai čia bejokios abejonės ir ką tu pasakai, tai pas mane, pavyzdžiui, gyvenime vyko gal net ir dabar atrodo, čia žinai, jau šitą, tą, daug kas ten pasikeitė gyvenime, bet iš tikrųjų visada aš rašiausi. Tai pavyzdžiui, kad ir dabar kokia situacija, pradėjau mokytis interjero dizainą, žinai, ten kursus. Nežinau, kur tai mane nuves, gal mane ir nuves, kad aš ten tapsiu, kad noris interjero kokia dizainerė. Po 5 metų gal turėsiu, aš ten jau irgi prisisvaigau, prisivisko ten, žinai, visatos paprašiau. Gal taip ir nebus, bet esmė tame, kad aš dabar pradedu, tai jeigu po 5 metų bus, tai aš jau galbūt visai jau pasiruošu, žinai, kažką pakeisti. Dabar tikrai nieko aš čia nepakeisiu, bet lygiai tas pats pas mane gyvenime buvo, kai aš dirbau samdomą darbą ir lygiai grečiai vėriau apyrankės. Tai buvo kažkur pusmetis, kuomet aš žiūriu tų užsakymų daug turiu viską ir aš galvoju, gal man išeiti iš to samdomo darbo, bet taip žinai, samdomas darbas reiškia, kiekvieną mėnesį turi stabilų atlyginimą, kurį tu gausi ir šiandien ir po mėnesio. Tai buvo labai nejauku, bet aš tai dariau lygiai grečiai. Tai nebuvo, kad aš išėjau už darbą ir dabar, nu žinai, mano idėja, tai pabandysiu. Tai visada galbūt aš siekiau tą tokio saugumo, kad aš va dabar jau galiu kažką pakeisti, dabar va ir bandau keisti. Tas pats ir, žinai, su stilistės darbu, aš vis tiek dirbau jau tada socialinės tinkluose, tai buvo mano vienas iš, nu, pagrindinių darbų iš to turinio kūrimo ir lygiai grečiai aš pradėjau tiesiog nemokamai teikti stiliaus konsultacijas moterims, pasižiūrėti, ar man tai yra priimtina, ar man gerai seksis, ar ne, ir aš tiesiog pradėdama va taip va dirbti, nu, galima sakyti, susikūriau antrą darbo vietą. Tai irgi taip nebuvo, kad, žinai, metu socialinius tinklus, tą metu dabar galbūt būsi stilistė, bet nežinau, ar uždirbsiu. Tai viskas taip vis tiek tokia, žinai, per saugumo prizmę buvo.
Bet ar aš teisingai suprantu, kad tu neprisiriši prie konkrečios darbo pozicijos ar ten veiklos, tu labiau nujauti tai, kas tave veda, vat interjero dizainas, noriu mokausi, apyrankės noriu daryti, darau ir taip viskas eina tiesiog flow, nėra, kad tu sėdi ten galvoji, tai ką čia dabar, ar būdavo, kad... Žinai, irgi taip skamba gal, kai aš čia paskui viskas paprastai, aišku, kad taip nėra. Bet aš esu įsitikinusi ir 100 knygų yra turbūt parašyta apie tai, kad tai, ką darysi ir labai mylėsi, tau seksis. Mhm. Tu daugiau laiko investuosi į tai. Tu galbūt anksčiau ryte atsikelisi, vėliau naisi miegoti tik dėl to, kad tu turi idėją ir jie gyveni. Tai žinai, čia lygiai tas pats ir darbe. Ir pas mane buvo taip, kad visada tiesiog labai tikėjau, kuo ar, nu, kas man patinka. Ir tiesiog paklausė savęs, ką aš dabar norėčiau daryti, kuo labiau domėtis ir tiesiog tai natūraliai nugaunasi daryti. Aš tiesiog vat, pajaučiau apie tą interjero dizainą, bet sakau, aš nežinau dar, kas iš to bus, bet tiesiog man natūraliai tai per nelyg daugiau patinka negu įprastam, žinai, žmogui. Mhm. Nu, va tau, aš ten rodyčiau nuotraukus, tu sakytum, gerai, va, aš pamačiau 5, man nebeįdomu. O aš grinai dabar tiesiog ten žiūriu apšvietimus, žiūriu, kaip galima ten pakeisti sienų, ten visokius išdėstimus, aš ten draugiam rodau, čia žiūrėk tokį idėją, jo žiūriu ir sako, jėlo, aš, kai tu pasakoji, tau akis dega, va tada tu gali suprasti, kad žmogus tuom labiau gyvena, negu, nu žinai, dabar pasakočiau tau apie... Nu, kokias nors kameros ten, kurios man nelabai įdomu, taip pasakyčiau, ką žinau, 5 minutės ir viskas. Bet jeigu paklaustum apie kokios yra jau ten apšvietimo tendencijos arba nauji interjero stiliai, aš jau tau pasakyčiau savo, pavyzdžiui, favoritus. Tai, žinai, ir dar paveikslėlių parodyčiau, nes prie kaupus aš jau. Tai va tas toksai, žinai. O tai tada ką tu pasakytum žmonėm, kurie vat, nieko nemato, vat, neratranda tokių, ar iš viso buvai tokio situacijoje, kad nu, nežinau iš viso, ko noriu, nes dabar tai iš tavęs nu, labai aišku girdisi tiek daug visko. O kai nieko nėra, nu, yra toksai blokas nežinomybės, kur eiti, niekas gal nepatinka, nežinau dėl ko keltis. Jo, tai žinok, buvo kažkada toks momentas. Ir dabar aš galvoju, prieš kiek čia metų, gal kokius 4, gal 4,5, kur aš tiesiog žiauriai nuo visko pavargau. Apskritai viską, ką dariau, labai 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 pavargau ir tada jau dirbau socialiniais tinkluose, su socialiniais tinklais ir priejau prie sporto klube, prie savo, mane atstovauja agentūrą. Tai tos agentūros vadovė ir aš sakau, Laura, žinok, aš nežinau, ką daryt. Aš tada dar YouTube video ten tokius filmavau, lifestyle, sakau, žinok, aš nežinau, aš noriu tiesiog viską mest ir sakau, nueiti samdomą darbą, kur man tiesiog nuo 8 iki 5, kur vėl tas toksai, žinai, ofiso toksai idilė, kad tu tiesiog nueini su kažkokiu, nu nežinau, kostiumėliu, atsisėdi, kažkokius darbus darai ir kai uždarai tą kompiuterį, tu išsijungi. Tu jau tada būni tiesiog su savim. Ir tada aš atsimenu, man tą Laurą vadovė sakė, tu nenusišnekėk. Ta prasme, tu tiesiog realiai eik patostogaut, pakvėpuot, kažką padaryk, nenusišnekėk. Žinok, sako, čia tu tuom ir nebaigsi. Ir aš jas paklausiau. Aišku, labai per tą laiką daug visokių momentų, žinai, įvyko, bet tie socialiniai tinklai nuo tada dar labiau būmino. Aš tada ten nustojau daryti YouTube video, bet pradėjau daryti kitus dalykus. Nu, žinai, taip kažkaip man reikėjo susirinkti save. Aš nežinau, kas tuo metu man buvo. Žinai, gal, nu, ne depresija, bet tiesiog tikrai kažkoks gal išsekimas. Gal aš tada... Nu, vat, neatsimenu, ką dariau, bet tikrai gal išvažiavau atostogų, tiesiog viską permaišiau, bet aš tada kažkokia buvau labai labai nuvargus, nieko nenorėjau. Ir galvojau, grįžę šitą ofisą, kur aš jau turėjau šį patirtį, žinojau, kas ten manęs laukia ir man tai atrodė kaip idilė, kad va to aš ir noriu. Tai žinai, aš sakyčiau,
gal čia nebus geriausias patarimas, bet man šių dienų aktualijose visokiose labai padeda. Todėl aš šiaip per daug atostogauju, galiu sakyti šitą žodį, nes kartais dėl to net pati jaučiuosi, nu kad Ieva, gal tu nusiramink, žinai. Bet šitas man ant tiek įkvėpė, kad aš jau atostogų metu pradedu dirbt, galvot, kaip grįšiu, kaip darysiu, mane tai kūrybiškai, nenormaliai veikia. Aš tada vat, pradedu domėtis kitomis veiklomis, skaityti dar daugiau knygų. Nu, tiesiog kažkaip atrodo tokia kupina energijos, toliau, žinai, skleidžiu ją, žinai, po pasaulį. Tai man atrodo, kad, žinai, atostogos tai atostogos, čia galima visaipgi. Tu susikrauk kuprinę, eik į miškus pasivaikščiot. Dabar yra žiema, bet toj prasidės pavasaris. Susiras kokių draugų kompaniją, nueik su kokiam palapinėm. Išeiti iš savo komforto zonos, kur yra va, taip tiesiog labai jauku, aš čia gyvenu gražiose namuose arba ne, vat reikia išlipti iš savo komforto zonos. Dėl to labai mėgstu savo atostogose, vaikščiot basami. Žinai, dabar aš esu rožinė tokiu švarku, gražuolė pasitarišė, kapą mum padarė gražu. Bet atostogose aš esu visai kitas žmogus, kur tokia visiškai laisvė ir aš tada kažkaip prikaupiu tos energijos. Ir tada va tiek daug idėjų, kad aš galvoju, kodėl 24 valandas dienoje, blembači. Kodėl ne 30? Ir čia, man atrodo, jau priėm prie to klausimo apie vidinę laisvę, nes tu va kaip ir pasidalinai daug pratimų, kas padeda pajausti, kas ko mėgaujasi. Nes čia atrodo paprastas dalykas, ten gali knaisytis į save, bet iš tikrųjų kartais tai reikia poilsio, pakeisti aplinką, išbandyti kažką naujo. Tai vat įdomu, iš kur pas tave kilo ta vidinė tokia laisvė ir ką tu dėl to darei? Ar čia yra tie patys dalykai, ar dar buvo kažkas daugiau? Tai žinok, man taip iš karto pirma mintis, nu man labai viskas pasikeitė, kai aš pradėjau, žinok, su banglentėm. Kaip čia sakyt, plaukiu, čia žinėtin visokių epitetų būna. Nu, man pakeitė gyvenimą, man apskritai tas suvokimas, tokios laisvės, būtent labai labai kažkaip tas banglintis, ta laisvė, man visiškai lygybė ženklą, žinai. Tai aišku, aš tas banglintis, kaip čia, esu pažinusi ir toliau su jomis susipažįstu tik atostogų metu. Bet aš labai gerai pailsiu, atsipalaiduoju vandenį su jomis ir būtent aplinkoje, kurioje vat, žmonės, tiesiog gal sakyčiau, ne tai, kad banglintis, bet užsiminėjo vandens sportu. Man tie žmonės yra tokie kažkokie labiau atviresni, draugiškesni. Visi yra tiesiog hidro kostiumuose, galima nesuprast, ką žmogus dirba, kuo domisi, visi tiesiog iki vieno domisi vandens sportu, bet ir viskas. Nesvarbu, kokį laikrodį nešioji, kuo po to nusėmęs tą hidro kostiumą, žinai, apsirengsi, toksai visi lygus. Ir man iš viso visa ta community vandens sportu ir banglinčių, nes man tai banglintis kažkaip irgi Tenerife, nes labai dažnai ten nuvažiuoju. Tai man tiesiog yra pakeitė tą gyvenimo sąvoką ir aš tiesiog nu, vat, labai tokios geros energijos, žinai, tada prisipildau. Tai vat aš tiesiog esu atradus tai ir dabar kažkaip metus, bent kelis kartus tikrai mane žmonės suras kokioje nors banglinčių stovyklui, kur nors pasaulyje, žinai, nes aš taip įsivaizduoju savo tokį visiškai išplaukimą. Ir tiesioginė to žodžio prasme. Bet, o kaip atrasti tokį vat, savo išplaukimo būdą? Kaip tu atradai? Nebijoti. Žinai, čia buvo visiškai per pabandymą, kad aš atsimenu, prieš 3 metus nuvykau žemoti į Tenerife ir nu kažkaip visi su tom banglinti, man taip gražu ir labai baisu pabandyti. Nes tu nevilki jokia, žinai, liemenė, tai reiškia, kad tu turi labai gerai plaukti ir tada galvoju, o ar aš tikrai labai gerai plaukiu? Ir aš tada galvoju, nu, moku plaukti, bet nežinau, ar gerai. Ir taip visi
su tam banglintim ir aš kažkaip drįsiu pabandyti, nes o kodėl ne. Šiaip daug dalykų gyvenime esu pabandžius, būtent per tą, kad o kodėl, žinai, ne, ir kažkas patiko, kažkas nepatiko, bet kai, kol mes nepabandysim, mes nežinosim. Čia kaip ir, žinai, su darbu ir su visokiamis veiklomis ir su hobiais. Labai žmonės bijo pabandyti, bet tai yra, nu, paprastas patarimas tiesiog perlipti per save. Žmonės turi žiauriai daug baimų. Žinai, kitas irgi vat galvoja, tarkim, nu, nelabai aš gerai plaukiu. Plaukiu, bet nelabai gerai. Tai aš jau su banglintėm neplauksiu. Tai aš galiu nuraminti, kad jeigu bent biški žmogus plaukia, tikrai jis gali tas banglintės bandyti, tik nebent, žinai, nepatiks visas tas procesas, bet yra kitų visokių, žinai, pramogų su vandeniu. Tai vat man tas vanduo iš tikrųjų labai toksai nesvetimas dalykas. O aš vat kažkaip aplinkoje turiu žmonių, kurie ir drįsta ir atrodo bando, bet girdžiu va tą tokį, bet aš nieko nepasiekiau, aš nieko, nu, aš noriu kažką pasiekti tokio ar grandiozinio, ar kažką. Ar tau, nu, kaip tau atrodo, ar pati gal turėjai kažkada tokį jausmą, norą pasiekti kažką, kad jau jaustumės, kad, nu, viskas čia yra gerai, man užtenka, ar, nu, nes čia tokio gal, nežinau, trūkumo, pasiekimo trūkumo jausmas. Ir vat, kai tu pasakai apie tą vandenį, man tai iškart atrodo, kad kažko tu nepabandėjai. Nu, man atrodo, kažkur ne čia eini. O kaip tau atrodo tokiu atveju? Žinok, tai, kad tu dabar užklausi apie kažkokio grand siekimo, tai niekada to nesiekiau. Apskritai nebuvo, kad... Nu, ten nežinau, vat norėčiau daugiau šlovės, arba ten darbo prasme, galbūt, jeigu dirbu šitam taške, tai vat norėčiau iki to visiškai maksimum, žinai, tai ne, pas mane tokio nebuvo, bet aš net nežinau, žinai, visokių yra žmonių, bet aš tikiu, kad labai daugelis dalykų pas mus ateina ten iš vaikystės ir panašių dalykų, tai... Mus dažnai suformuoja žmonės, tėvai, mokyklai ar dar kažkokie ten, žinai, pašaliniai kiti žmonės, kur primeta, kad tau taip reikia, o iš tikrųjų nereikia. Tai aš sakyčiau, kad apskritai žmonėm reikėtų labiau save tyrinėti. Ką aš darau ir iki šiol, ir einu, žinai, pas psichologą, mes ten, o Jezu, kiek daug tyrinėjom ir aš taip išeinu, galvau, bet tai kaip aš taip nesugalvoju? Nu, bet čia grinai, va taip ir buvo. Ir tada, žinai, kitą dieną aš jau kažkaip visai kitom mintim einu į gyvenimą. Tai vat, ką mes iš tikrųjų visai neseniai palietėm su psichologė, terapeutė, nežinau, jau ten jas kažkaip klausytės, kad nesvarbu. Kad, žinai, manęs jau išklausė, ar aš turėjau jausmą tokį, kad kažkam kažką įrodyt. Tai šitą jausmą aš turėjau, bet čia jau, žinai, nebe pinigų kažkokį uždirbimą, ten šlovę ar kitus dalykus, bet tiesiog, nu va, tiesiog norėjau įrodyt, kad galiu ir turbūt visada ir iki šiol spaudžiu maksimumą, vat, kad būt, pavyzdžiui, geriausia, žinai, kad darbą, ne tai, kad geriausia, bet kad atlik darbą labai labai gerai, kad ne 80% 100%, nu vat, kad man įvertintų, pagirtų. Ir kai aš šitą supratau, mes ten daug dalykų visokių analizavom, aš tada supratau, kad, žinai, aš gal šitą ir paleidau. Ir aš iki šiol esu tokia, bet ne dėl to, kad jau kažkam įrodyt. Tiesiog man labai smagus yra procesas. Ir po to rezultatas. Bet jau tikrai ne dėl nieko. Nes tu, tikrai dariau dalykų ir stengiausi labiau dėl kitų. Nu, kad, pavyzdžiui, ten įrodyt, žinai, kad galiu šitą dalyką. Ir ten, žinai, o, pagyrė tėvai, na, na, na. Tai jau dabar yra visi mane pagyrė, kam reikėjo. Jau viskas, žinai, ir dabar tiesiog, va, ta gal ir laisvė, kuris spinduliuoja iš manęs, kad tokie grinai visiems, kam reikėjo, įrodžiau, dabar jau tavo laikas. Tavo laikas. Žinai, taip skamba gal, bet iš tikrųjų aš daug atlikau visokių analizų ir tada tikrai supratau, kad va tam etape aš bandžiau įrodyti. O dabar
man, nu, aš niekam neskolinga. Dėl to, vat, ir daugiau atostogauju. Žinok, aš irgi turiu terapeutę ir mes lygiai tą patį klausimą sprendėm, nes man irgi reikėjo kažkaip būti išgirstai, kad vat, pagirtų ten netgi organizacijose. Man tikrai labai buvo svarbu gauti tokį grįžtamą ryšį, kokia aš gera, dėl to varydau, dirbdau ten, nu, visų tempų. Ir vat, kai tave girdžiu, grinai, man irgi įvyko kažkuriuo metu, kad pasikeitė tas jausmas, ne tai, kad aš nesiekiu gerų rezultatų, bet aš galbūt siekiu savo svajonių. Nu, kad tas pasiekimas, man, aš supratau, kad mane iššūkį aš niekada tikriausiai per lengvų būdų nesiimsiu. Nu, man tiesiog ne mano charakteriui, bet tas supratimas mane jau veda, kad aš esu savininkė šito savo gyvenimo, kaip aš dėliojuosi, nebe tai, kad mane aplinkos kažkokie praeities, tai aš ir susikuriu tų iššūkį, bet ir žinau, nu, bus čia iššūkis, bet man tai patinka. Taip, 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 bet jau, žinai, jau tas siekimas visai ne dėl to, kad, pavyzdžiui, tave pagir, žinai, darbe, jau tada tu darai realiai, kas tau patinka, bet va darai maks, bet jau tiesiog dėl savęs, tai va tas irgi dėl savęs visokie darbai, kur, va, žinai, pirmadienis, skamba žadintuvas, jėga, jinai darba. Tai va būtent, kad tu jauti tą tokį, nežinau, tokią laimę dirbti darbą tą, kurį tu pasirinkai ir jau niekam nebebūti skolinga. Tiesiog dirbti darbą gerai, nes tu va šitam darbė jautiesi labai gerai. Taip lemba, bet čia reiknai daug dabar galvoje, sakė, čia reikėjo supratimą, bet iš tikrųjų, žinai, atrodo paprastai, mes taip paviršutiniškai gal, bet niekas neįvyksta, kaip čia, taip paprastai, ten tie suvokimai ir iš karto, tai reikia tiesiog dirbti su savim nu, ir galvoti, bet ta, po to, kokia laisvė ateina, nu, visiems rekomenduoju. Tai dabar va prie to pačio, gal tu prisimeni kokius savęs pažinimo, nu, ar tyrinėjimo pratimus darai, kurie tau labiausiai padėjo ten pasakojai apie savęs piešimą, tai aš irgi esu save piešus ir man čia buvo vienas iš tokių stipriausių, blemų tada. Aišku, čia buvo jau irgi senokai, nes ten turėjau ten, žodžiu, gal net ir visai panašiam etape, žinai, kai pasakau, kad ten darbą norėjau keist, jo, kažkas va ten, žinai, pusę metų gal pirmin atgal skiriasi ir aš tada atsimenu save piešiau ir supranti iš viso to, ką aš piešiau, tai ta mergina, kuri buvo lape, tai dirbo darbą, tai tą patį. Ir tada aš suvokiau, kad dirbu, tai aš tą, kas man žiauriai patinka. Kas tai buvo ten ta aplinka, žinai, biškelį tokia buvo complicated. Tai mes jau pakoregavom. Kaip ten atrodė? Nesakysiu, čia biškį taip, žinai. Bet aš atsimenu taip, tiesiog, žinai, ten reikėjo kažkaip piešti medį, kaip ta mergina atrodo, tai net šukuosena, žinai, jos skiriasi. Ir kodėl šukuosina ne tokia, kokia mano dabar yra, tai ten irgi buvo tokių, žinai, kad dėl vienų ar kitokių priežasčių aš tokios šukuosinas neturiu. Tai daug tokių suvokimų atėjo, bet buvo suvokimas, kad jį dirba darbą, tai nes klausia, o kokį darbą jį dirba, žinai. Ir aš ten papasakau ir aš tada galvoju, bet darbą tai mėgsta savo. Tai reiškia, kad aplinka mano tik nelabai tada tiko. Nu ir tada reikėjo biškutėlį koreguoti, bet po koregacijų va, viskas gerai. Tai bet šitas buvo stiprus dalykas. Nes pas mane aš pamačiau, kad mano kojas yra juodumoj, nu, kaip kažkokiose spastuose, aš savo neleidžiu eiti ir ten visur kaip ir ta laisvė ir aš tokia laiminga ir daug džiaugsmo tam piešiny, bet kojos kažkaip ten jodumoji spaustas ir priekį baisu ir tada aš supratau, kad mane stabdo tiesiog baimės vat, kažkokios, dėl kurių aš negaliu pajudėti iš savo vietos. Tai vat, gal turi dar kas? Jo, tai čia toks, žinai, psichologų, terapeutų visokie, kaip aš sakyčiau, bajeriukai. Ne bajeriukai, bet iš tikrųjų užduotis tokias rimtesnės. Man labai dar patiko, dabar aš galvoju prieš kokius du gal metus ir kiek susipažinau su rebefingo praktikom. Tai čia, kur kvepuoji,
daug visokių ir vaizdinių gali ateiti, žinai, ir nemalonių, ir labai malonių patirčių, kur tokių visokių įdomių savo kiemų. Ir meditacijos, tai žinai, buvau ir keliose tokiose stovyklose, kur va būtent visokių tokių praktikų metu ateina įdomių suvokimų. Praeitais metais tokia ir tylos stovyklai buvau savaitgalį. Nu, labai fainai, tai žinok, ten tų praktikų metu įvairiausi aspektai paliečiami, nu, žinai, ten santykių, šeimos, šiaip tavo gyvenimo prasmės, tu ten gali daryti visokius užrašus, žinai, rašyti laiškus savo ir panašiai. Tai ko mes šiaip taip va paprastom dienom po darbų atsisėdę ant sofos nepadarysim. Vis tiek mus ten tokie visokie dirgikliai valdo. Tai būtent stovyklose, tokiose visokios išvykose, jų yra šiaip ganėtinai daug ir užsienį ir Lietuvoj. Tai aš sakyčiau, vat būtent ten, kur tu gali tiesiog vat sustoti ir, kaip sako, dažnai, žinai, pabūti toje akimirkoje. Kiek žmonės moka pabūti šitoje akimirkoje? Kiek žmonės atsisėda ant smėlio, jeigu ten, nežinau, atostogų metu, ne, žiūri į vandenyną, jūrą ir tiesiog būna būtent šitoje akimirkoje. Dažniausiai mes fotografuojam, taip, taip, filmuojam, visiems ten siunčiam, kaip gražu, visa kita. Lyg ir būnam, lyg ir pamatom, bet nepabūnam, žinai. Tai vat būtent, kur išjungi tu tos telefonus, viską išjungi ir tiesiog pabūni, pajauti tą vėją, kuris tau pučiai veida. Galbūt kažkokie paukščiai praskrenda ir kažkokius garsus leidžia. Gal tavo kojas apsėmė. Šiltas arba šaltas vanduo, gal tas, žinai, beach, dabar jau paplūdimys galbūt iš smėliuko, gal iš kriauklių, gal iš akmenuko. Kiek tai pajaučia, žinai, žmonių? Manau, kad va čia ir yra esminis dalykas toje akimirkoje pabūti, nes labai dažnai šitose akimirkose pas mus ateina tokie įdomus suvokimai. O, žinai, labai pasilgau savo darbą. Arba, žinai, jamba, rytoj į darbą, arba ten po kelių dienų į darbą, aš kaip nenoriu, kaip aš nenoriu. Ir va būtent tose akimirkose tu gali, nu, daug suprasti. Arba ir išgirsti sukokys save, taip, jeigu va, nori išgirsti. Taip, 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 va šitas, bet čia irgi turbūt taip paprastai, natūraliai neteina, nebent žmonės jau moka nusiraminti, pradeda ten tikrai medituoti, sportuoti. Nu, yra labai, labai daug būdų. Tai aš sakyčiau, kad, nežinau, galima pradėti nuo kokių ten stovyklų, ar šiaip, nežinau, apsų galų galia. Labai daug vairiausių yra, kur, žinai, medituoti, pavyzdžiui. Kiekvienas toks sustojimas, tikiu, kad gali atnešti labai gerų rezultatų į kiekvieną gyvenimišką situaciją, ne taip pažiūrėti tom akim. O kaip tu manai, kaip miego kokybė, tos pačios meditacijos, gali sportas, mityba gali prisidėti prie gyvenimo kokybės gerinimo ir vat, nuimti ten nerimą, stresą, panikas, gal tau, nu, nežinau, ar turėjus kada nors nerimo. Jo, nerimo panikos atakų. O Jezu, Marijas. Jo, jo, buvo labai baisu ir aš šiaip nežinojau, ką daryti. Nu, kur taip, kas čia su manim vyksta, žinai. Biškai pasitaisysiu, čia pasikasysiu. Tai šiaip viską, ką tu išvardinai, žinai, nuo miego iki ten sporto, mitybos, viskas yra susiję. Tai, nu, nepaslaptis, kad aš taip tiesiog labai daugelį metų gyvenu, žinai, ir sportuoju, ar ten keičiasi tas sporto šakos, bet tiesiog reguliariai vis tiek kažką sportuoju. Ir ten tą maistą prisižiūri, žinai, tikrai daug gaminu namuose ir visokių praktikų atlieku. Ir, nu, žodžiu, taip atrodo, kad visai gerai save vedu. Jeigu aš bent pusę sustočiau daryti, nežinau, žinau, kas su manim būtų. Dėl to visai, nu, ne tai, kad galiu pateisinti, bet žmonės, kurie linkiai priklausomybę, žinai, ten, nežinau, narkotikus, alkoholį ir visa kita, aš juos dalinai suprantu, nes jie nėra atradę va šitų tokių pagrindinių dalykų, kur atrodo tiesiog geras miegas. Žinai,
aš jaučiu, kad jeigu aš taip 3 dienas neišsimiegu, nu jau žinok, aš nebebūčiau tokia linksma kietėjus. Ir aš taip pavyzdžiui jaučiu, tai aš jau galiu tada kitą dieną, jau tarkim 4 dieną, jeigu man draugai sakytų, žinai, varom čia kur nors, nu nežinau, savaitgalis į klubą, aš žinok, jau rinkčiau seit miegot. Nes jau su manim po to, po 4 dienos nebesusikalbėtų žmonės. Tai aš tiesiog žinau, kas man tinka, patinka. Tuo vadovaujuosiu ir dėl to esu galbūt šiek tiek linksmesnė negu įprastas lietuvis. Žinai, bet esu tikrai labai tiesiog mano ta rutina, galima sakyti, yra tokia iš labai paprastų dalykų. Žinai, kaip sportas, maistas geras, ten per daug neapdirbtas, nu žinai, kad ten fish and chips. Mhm. Ryte per pietus vakare nevalgo aš tokio maisto, visokių daug daržovių, vaisių. O tai dabar kalbant apie tas rutinas, gal turi tokių kasdienių rutinų, kurios visą laiką kartojasi tam miego kokybė ar ten gyvenimo, kad energijos turėtum pakankamai? Tai vienas turbūt tik iš tokių, tai miegas visiškai, aš, nu čia man yra must, tai dažnai man ištenka ten ir 7 valandų, bet jeigu kūnas aprašo 8, tai duodo aš jam ir 8. Žinai, šiaip tai, taip sakyčiau, į savaitę 5 kartus aš sportuoju. Tai ar tai būna labai kažkokios didelės treniruotės, ar tiesiog bengimas, ar ten lipimas į kalną, ten kažkokie preso pratimai, joga. Nu, aš tai darau 5 kartus per savaitę, tikrai, tikrai. Jeigu turiu daugiau jėgų, okei, nu, bet šiaip ganėtinai daug ir dirbu, tai vis tiek paskirstau savo jėgą, žinai, kad tas sportas nėra čia pagrindinis kažkoks dalykas. Labai daug valgau namuose, šiaip sakyčiau, gal net kokių 70%, žinok, maisto gaminu pati, darausi jo lunchbox visokius. Aišku, mėgstu ir kažkur kitur nait pavalgyti, bet nu, aš jaučiu, kad mano maistas man labai tinka. Aš žinau, ką dedu, žinai, ir nu, kažkaip tiesiog va, taip esu atradu, žinai. Tai va, šiaip nežinau, tai einu vat pirmadienį eisiu į rebefingą, pavyzdžiui, tai taip kas mėnesį einu į tokias visokias praktikas, kur taip, žinai, kažkas aplanko, kažkas neaplanko. Nežinau, tokių gal labai, žinai, main tips negaliu pasakyti, bet nu va taip. O dar, kad dažnai girdžiu tokias 2 skirtingas problemas. Arba žmonės dirba labai daug, persidirba ir kad tu šiek tiek minėjai buvai susidūrusi. Arba žmonės prokrastinuoja ir net, nu, atidėlioja darbus, nedaro tenai, tingi keltis, tiesiog atidėlioja. Taip, taip, taip. Kaip apskritai va to balanso, kad leisti savo palsėti ir va čia tos prokrastinacijos atsisakyti, bet kurti kažkokią discipliną? Ar turėjai kažkokį tai savo sprendimo būdą? Žinai, norėčiau tau kažką atsakyti, bet šiuo metu manau, kad negaliu. Žinau, kad taip žmonės ir persidirba ir viską, tai aišku, aš jiems galėčiau linkėti tik balanso, žinai, to žodžio. Bet kol jie patys, aš manau, kad kol patys žmonės nesupranta, kad va dabar va vyksta pas juos persidirbimas ir jeigu jie eis toliau, jiems atsitiks kažkas su sveikata, tai čia 100%, nes mūsų kūnas pasako, kad jam užtenka, žinai, nuo smegenų veiklos, jeigu tai yra kažkoks, žinai, toksai, kiekvieną dieną galvosukis, arba tiesiog fizinio kažkokio darbo mūsų kūnas anksčiau ir vėliau pasako, žinai. Tai labai nenorėtųsi sakyti žmonėm, kurie, nu žinot, jeigu jums klausimas kyla ir per daug ar ne, tai palaukite, kai jums kažkas bus. Bet pavyzdžiui, man kartais, dabar labai retai, bet taip kartais būna, nes man tiesiog supranti, man patinka, ką aš dirbu. Tai aš irgi varau. Bet kaip tokia padėka savo ir visa kita, tai aš tikrai daug išvažiuoju, žinai, svetur, patostogaut. Tai aš kartais sakau, aš varau, bet turiu tikslą išvažiuoti. Ir dabar, žinai, vat mes čia kalbam, o jau po savaitės aš važiuosiu, bet
grįžus aš važiau taip stipriai, kad man bėgo kraujas iš nosies ten vieną rytą. Ir tada galvoju, va, Jeva, ką aš tau sakiau, žinai, ir tada aš biškį taip sustojau, susidėliau ir kai ką atšaukiau, nes nu, supratau, kad jau nebegaliu taip varyti. Tai man kartais vat, būna šita, aš jį pradeda bėgti kraujas rytį iš nosies. Ir atrodo ir miegu, ir sportuoju, bet supranti, tarp viso šito vyksta labai daug dalykų dienoje. Tikrai ir dirbu, ir susitikimai, ir skirtingi žmonės, ir tokia, kaip aš sakau, atiduodi savo labai daug energijos ir galiausiai tu taip grįžti namo, eini miegot, bet tau reikia susigražinti savo energiją. Ir ar tu ją spėjai susigražinti? Žinai, kiti nespėja, pavyzdžiui. Tai, nu, sakau, būna dažniausiai su sveikata šiaip kažkas atsitinka. Tai gerai, jeigu žmonės, nu, neprieina to, bet kiek aš turiu draugų ir aplinkinių, visiems tik, kai kažkas atsitiko, nu, pavadinkime net nelabai gal rimto. Bet, žinai, sako, jūs turbūt darbę patirėte ten labai daug streso. Aha, nu, patir. Nu, tai sako, tiesiog kažką darykit, žinai. Gal savaitgalius turėkit. Gal baigi darbą anksčiau. Tai va tas toksai... Tai bet kaip to nedaryti, žinok, nežinau. Aš to jau suprantu, nes man kartais būna tiek daug energijos ir vidinės motivacijos daryti, kad aš jau nu, šiek tiek jau persistengiu ir netgi kartais įsirašau savo pertraukas Taip. Dienoje, kad žiūrėk, Aistė, čia turi būti pertrauka ir tada žiūriu, nepasidariu pertraukos, nes vis tiek buvo per daug. Nu, tad, nu, tai labai vat, irgi gal suprantu, kad būna ir aš kaip pervargstu jau nuo to, net leidžiu savo dieną nieko neveikti, ten daryti, tiesiog gulėti lovai, nežinau, būti tokia vos netinginė. Taip, aš tai vadinu, žinok, tai aš irgi leidžiu savo, žinai, tai nėra, kad jau taip varau kiekvieną kartą, bet aš tai vadinu. Ir draugam, tai žinai, sakau, aš šiandien medūza. Tai jie tada supranta, ką tai reiškia, nes medūza, tai žinai, kur, pavyzdžiui, jeigu taip vizualiai įsivaizdavus, tai jį ten, pavyzdžiui, jūroje plaukioja, bet jį va taip vegetuoja. Na, tai. Realiai. Tai va per dieną va tokia, kur jokio plano. Gali tu ten su kažko susitikti, jeigu nori, bet jei nenori, irgi gerai. Ir taip, žinai, iš sofos ant lovos. Ant sofos. Ant lovas. Tai vat vadinu, tai medūzos efektų. Jo, geras šiaip. Bet grinai, jaučiu tą jausmą, kur taip, būna. Taip, taip, kuri tokia visiškai sklanda, žinai, tokia. Seniau prisigavau, gal čia depresija, bet dabar, kai pradėjau pažinti save, kad aš turiu kartais tos energijos over daug. Ir nu, man neina savęs sustabdyti, tai vat leidžiu to savo po to kažkiek tai laiko pabūt. Nu, va, taip, sakai, medūza. Taip, taip, medūza. Ir man dar, žinai, kas į tą temą, tai labai piešimą šiaip padeda, kur irgi daug, daug energijos, bet tada galvoja, jeva, dabar va sustok, tai ten, pavyzdžiui, vakarai, žinai, iš ten įsijungiu kokį filmą ar šiaip muziką ir tiesiog pieši ir taip realiai galvoju, vat man toks painting by numbers labai patinka, kur tu tiesiog susikoncentruoji, kaip va pagal penketą, dabar užtušuot čia penketą, ir tu ką galvoji, kaip užtušuot, žinai, tai va tas toksai visiškai būtent tam momente. Negalvoja, ne, kažkaip čia jo, lape. Tai va tą patį daro, bet to ir banglintis, kad tu nieko negalvoji, tu tiesiog plauki labai gražu, ir o pagausi bangą, o nepagavau. Nu gerai, kita. O pagausi reikia dabar pasirkluoti ilgiau, o nepagavau. Tu tik šitą galvoji. Tai vat man tas labai patinka, kad tu ten valandą dvi grinai negalvoji apie jokią problemą. Nu nieko negalvoji. Tiesiog vandenį ir pagausi bangą. Restartas toks. Jo, jo, jo. Tai minčių vat, restartas. Jo, tai vat tiesiog suprantu, kad man gyvenime tokių vat restartų kartais reikia, nes šiaip esu tikrai tokia viesuos. Tokia, nu. Dar labai norėjau paklausti, mačiau tavo mintį būtent apie sprendimų priėmimą, kad nu, tu kaip ir skatinai žmonės priimti sprendimą ir kurti patiems savo gyvenimą ir net vat, kažkaip noriu perskaityti, kad nes ne mes nu, kad kartais žmonės jaučiasi, kad ne mes pasirinkom savo draugus, savo darbą, savo hobį, ką tau tai reiškia. O iš tikrųjų mes. Tai va ten buvo, tai, jo, aš atsimenu savo tą įrašą, kad dažnai žmonės
ant kitų, žinai, verčia, atrodo, čia ne mes, čia vat tie draugai mokykloje ne mano, čia tas darbas ne mano, nors mes jį aplikavom. Ir mes mokykloje visada būna mokykloje, klasiokai, grupelė visgi susiskirstė. Tai mes pasirinkom, į kurią grupelę, ar tų populiarių, ar tų moksliukų, ar dar ten, nu, visgi tos visokia, žinai. Tai vat grįdnai, kad viską absoliučiai renkamės mes, sąmoningai, tik dažnai apkaltinam kitus, kad tai yra ne mūsų sprendimas. Bet, netgi sakyčiau, tai yra toksai, žinai, kad bijom atsakomybės. Nu, kad bijom prisimti savo žodžio, savo pasirinkimo tiesiog atsakomybės. Bėgam nuo jos. Tai, žinai, aš tai, pavyzdžiui, niekada gyvenime nu, tikrai nieko nekaltinau dėl nieko, nes visiškai mano visi pasirinkimai yra būtent mano. Tai vat, gal yra labai svarbu, kai tu supranti, kad nu gerai, padariau blogą sprendimą. Nu, žinai, ten, kad ir kas bebūtų, ar ten tikrai darbą kažkokį, pradėjau ten dirbti, man jis nepatiko, bet nu, jis nepatiko. Ką galiu aš daryti su tuo? Žinai, draugai, kurie man iš tikrųjų, nu, nebepatinka. Nežinau, gal jie ten pradėjo nusižengti mano nustatytam vertybėm, tarkim, kurias aš labai labai saugau. Ką aš galiu su to daryti? Ar būti toliau tam santykyje su jais, ar išeiti ir ieškoti galbūt tų, kurie yra panašus į mane. Žinai, mes visada tokį turim, manau, kad klausimą ir atsakymą. Tai va, nes visada mes turim visi pasirinkimą. Absoliučiai. O tai va dabar, kadangi užsiminė apie draugus ir va, užmėgsti kažkokią tai naują draugystę, man atrodo, kad tu labai lengvai užmėgsti ryšius, naujas pažintis. Žemgalystė. Nes mes kaip tik va, kalbėjom per coachingo paskaitas, kad žmonės dažniausiai nu, ir išlieka su savo draugais iš mokyklos, iš studijų. Ir dažnai atsitinka taip, kad nu, jie ir lieka stiprinti ne visada moka arba mėgsti naujų irgi nepavyksta ir taip nu, tų draugų ratas mažėja ir galop ten lieki mažesniam rate. Aš nesakau, kad čia blogai, bet kaip tu pati mėzgi tą ryšį arba stiprini su senais draugais? Kokie yra tavo būdai? Žodžiu, kad ir ką aš čia dabar pozityvus kalbėjau, žinai, viską braukia blauk. Jo, tai su manim yra, kad aš labai mėgstu bendrauti, aš esu tokia, žinai, atvira ir visa kita, bet man eiti į tą jau tikrą draugystę, kur aš ten pasitikiu, žinai, žmogum, kur galiu ten širdį atverti, kaip sako, žinai, kiti, man yra labai sunku. Aš tą iš tikrųjų mokausi ir dar prieš kokius 2 metus aš buvau tikrai daug labiau uždaresnė nei dabar. Dėkoju savo visom kelioniam, kurios buvo per šitus 2 metus, nes jos mane išmokė, kad visokių žmonių yra, visokius reikia priimti, tik yra, žinai, su kuriais leidėsi į kažkokį rimtesnį ryšį, nu, kur, pavyzdžiui, draugai jau gali būti, arba tiesiog pažįstami, žinai. Tai vat, šito aš iki šiol mokausi ir net klausimą, žinai, pamiršau. Kaip tu stiprini arba mėsgi naujas pažintis? Taip, tai vat mėgsti pažintis gal taip konkrečiai, žinai, nei nu jų ir nemesgu, bet nebebijau žmonių, nes anksčiau sakyčiau, kad laukdavau, kol mane užkalbin. Žinai, kokiam renginį stovi, matau, ten lyg ir pažįstama, bet neįsiu, žinai, gal mane pamatys ir užkalbins. Tokie, o dabar jeigu man įdomu, varau, žinai, vieną kartą mačiau, gal ten kokiam Instagram įdėjo nuotrauką, kokį fainą įrašą. Ir aš noriu pasakyti žmogui, kad žinok, geros mintis tavo. Tai vat jau dabar aš tai padaryčiau, bet tai irgi reikėjo manyčiau perlipti per save, kur žinai, gal net ir šioks toks toksai, kad niekam neįdomi aš. Nu, kaip čia pasakyti, ne tai, kad neįdomi, bet niekam įdomi čia mano nuomonė. Daug kas jau turi iš anksčiau susiformavę savo draugų kompanijas ir, žinai, yra vat kokia draugų kompanija ir tu ateini tokia viena. Visi ten turi savo inside joke, žinai, kaip sako, ir tu čia tokia įeini. Tipo, ir ką? Tai dabar jau aš įeičiau, žinok.
Bet vat anksčiau dar taip galvodavau, nu tai ką, aš čia, jie čia draugeliai, žinai. Tai aš turiu irgi labai artimų draugių, bet jau jos ten visos su vyrais, susituokusios viską draugių ratą, kur mes daug metų esam kartu ir yra tokios, kurios, žinai, ten tikrai būna ten kokius 5 metus mes pažįstamas arba šiaip susitinkam, tai naujas ten visokios draugutės, va čia net visai neseniai, ai, norėjau sakyti tavo laidoje, ne, tavo dar nebuvo, bet gal ir bus, bet nesakysiu vardo pavardė. Su tokia, žinai, moterim susipažinau, kuri man tiesiog per karantiną ar po karantino parašė per Instagramą, kaip jai smagu mane stebėti, tokia laisva, ten visa kita. Ir mes pradėjom su jie susirašinėti ir po to mes pradėjom su jie susitikinėti. Ir tai yra nuostabu žmogus, žinok. Va dabar kaip tik irgi atkeliaus į Tenerife. Labai smalsu, kas čia. Nes eisim haikin. Bet tiesiog mūsų pažintis, ką noriu pasakyti, yra tiesiog per Instagramą. Ji man pradėjo rašyti, mes pradėjom tokiam labai įdomiam temam šnekėti ir sakom, davai einam kavos. Ir mes su jie tai pradėjom, žinai, draugystę tokią plėtot, kas yra labai faina, nes anksčiau aš nebūčiau savo, nu kaip čia pasakyti, leidus, kur galvočiau, what the fuck. Nu, žinai, kažkokia moteris man čia parašė. Bet va tas yra, kad toks nusistatymas, tokių barjerų atsisakymas ir kad dar anksčiau irgi galvodavau ten vyrai, draugai, nu negali būti, nu kažkaip dvi skirtingos lytis. Dabar ir tų draugų vyrų atrodo ir su vienu fainu kavos išgerti ir su kitu, bet nėra jokio kito santykio. Ir aš taip galvodavau, taip nusistatydavau, o dabar ir tie vyrai irgi ten, žinai, su žmonom, su vaikais ir kartais faina su jais susitikti kartu. O aš anksčiau kažkaip taip, nu ne, ką čia pagalvo, žinai, ką čia pagalvos, nieks nieko negalvoja. Nieks nieko negalvoja. Nieks nieko negalvoja. Tai va, tai man kažkaip, nu va, kažkokie tokie barjerai tiesiog, žinai, kai būna, kažkodėl nežinau, prisiminiau, bet taip jokingai, būdavo per Lanka, per kur, tokie šipilis. Tai jau atsimenu. Nežinau, kodėl man taip surezonavo, grinai tas ten, lipt per tą jų sieną taip. Ir va taip va ten griūni, stojasi, grinai tokie šipili. Žinok, tu man primeniai su ta tokia šipilim, kaip aš bijau irgi žmonių. Ir man buvo tokia situacija, kad vakarėlis mano draugė organizuoja ir aš sakau, aš neįsiu, nelabai noriu, nu ateik, čia bus fainai, ateinu. Pilna tų žmonių nepažįstamų, išeinu į tualetą, pakvepuoju. Taip, atsisėdu ant grindų ir galvoju, o Dieve, aš nieko nepažįstu, prie ko čia man dabar prieiti, visi taip. Tokie atrodo nuostabų žmonės, taip. O aš čia gal tokie kažkokie prasta, nes mano draugė ten, žinai, startuperė, ten visi jos aplinka tokie. Ir galvoju, nu tai čia nelabai turiu ką šia veikti, išeinu vėl ir tada, nu ir užmėsgiau aš tą kontaktą su žmonėm ir buvo labai faina ir vis aš tokius vadovų magistrantūroje studijavau irgi. Pertrauka, Aistė, nešikoma, kudašika, tik tai nereikėtų pabendrauti. Studijuoju vadovų magistrantūroje, lygiai reikėtų būti kažkokiai drąsiai. Jam, žinok, tu primeni mane irgi, nes būdavo tikrai anksčiau tokių momentų, kur, nu čia tu vat vieną tą situaciją, o aš kitą, kur irgi, aš žinai, kad net ne tai, kad nejauk jaučiuosi ir kad ką čia su jais, kad aš tiesiog, aš net nenoriu su jais būti. O kodėl? Nes būtent, va, kaip tu dabar sakai, ten, žinai, bijai, ką pagalvos, ką čia dar ką, tai aš tiesiog išeidavau ir realiai viena, žinai, pabūdavau su savim, tokia saugi terpė, žinai, tai. Nei kalbėt su niekuo ir aš taip, žinai, po tą grįždavau ir mane realiai tikrai dažnai laikydavo pasikėlusi, o aš tai realiai tokia nesu, aš noriu su visais draugauti, visus apkabinti, pakilnot, nu, žinai, va, tai va. Bet tiesiog čia gal toks išmokimas, kad tu nevertini savęs, nesvarbu, kokiai aplinkoje, žinai, būtum, nevertini savęs. Nu, žinai, tas ten daugiau uždirba, sėkmingesnis dar ką. Ką jūs čia turėsit bendro? O gal jūs turit pomėgį? Nežinau, skaityti tas pačias knygas. Man va, dažnai, kai aš kažkokiai tokiai terpiai apie knygą, žinai, diskutuoju ir atrodo, šitas skaito?
Kur irgi galvo, va, Jėzaus, tai aš nežinau, ką čia šneikėsiu. Ir žiūriu, skaito tokias ir tada mes aptariam, žinai, tai va tas iš ankstinės nuomonės, visiškai neturėjimas apie žmonės ir blemba, šiaip reikia daryti labai daug kartų nepatogius savo dalykus sprendimus, kad pereitumi tą lygį, kad blemba, nebijai. Ir šiaip tai koks skirtumas, ką pasakys. Žinai, ką pasakys, kad per draugišką tu, nu žinai, eisi ir visus kalbinsi. Graži palaidinė, gražus mėgstinis, gražus batai, dar ką. Ką jie tau pasakys, kad visus giri, nu šiaip. Šiaip tai labai nieko. Padarysi kaip tai gal gerą tai va, dieną. Žinai, tai viena ten, žinai, nagus gražiai nusilakavus, dar ten kažką. Ir nieko blogo jie nepasakys. Sakys nebent, kad tu labai draugiška. Tai čia nėra, man atrodo, žinai, toks minusas. Bet peržengti šitą, kas yra nepatogu, yra labai faina knyga, žinai, Dievas keliauja inkognito, dažnai aš ją visur miniu. Tai ten ir yra apie tai, kaip žmogui reikia perlipti save ir padaryti tą, ką jisai ten daro 10 metų, bet jau kitaip. Va dabar į tą situaciją, kur darai daug, daug, daug kartų visą laiką taip pat, padaryk kitaip. Ir labai yra nepatogu tai padaryti. Taip. Labai sunku tai yra padaryti. Bet kai padarai, yra žiauriai gera. Tai čia tas pats, kas aš pradėjau dabar daryti renginius, vadinasi praplės patogumą. Ir yra labai sunkus šiaip surinkti žmonės, nes žmonėm yra nepatogu eiti į tas nepatogias situacijas, tai daugiau dabar renkas mano draugės. Bet žinai, čia reikia gal biškit tos komunikacijos. Nu taip, taip, nu, kažkaip. Čia yra nedar, nu, pirmą renginį tik tai darau, bet esmė tame, kad aš pati pradėjau jausti, kaip aš save stumiu į tuos dalykus, kurie man seniau būdavo nepatogus, čia tas pats podcast'o, ne visada turi super tobulai daryti dalykus, bet, nu... Bet daryti jau daryt. Yra gerai, supranti, jau daryti yra gerai, o jau po to tik gerin, nes po to vis tiek daugiau dalykų, daugiau kartų darai ir tiesiog visada gerėja. Bet šitas iš oj, komforto zonos išėjimas, tai čia yra žiauriai sudėtingas dalykas. Ir šiaip aš esu intravertė, jeigu ką. Ar tai matosi? Na, labai. Jo, bet man patinka vienai, vis tiek pusę laiko aš tikrai būnu viena, tokia, žinai, energijos ten prikaupus, bet kai aš pabūnu viena, nu man labai smagu būti su žmonėmis. Čia va vienas neseniai draugas, žinai, sako, kodėl tu vėl ten į tą Tenerifę važiuoji. Nes, sakau, žinai, man ten, kur aš taip gerai jaučiuosi, ten yra visokių draugų, pažįstamų, sakau, tokia labai saugi terpė, kur aš labai gerai jaučiuosi. Tu nemoki vieną keliauti, žinai. Ir aš taip, žinai, pata galvoju apie tai. Na, esu viena keliavus, bet šiuo momentu aš net nenoriu užsidaryti dvi savaitės kažkur tai. Nuo taško A į taško B, žinai, keliauti viena, aš kažkaip noriu su tais pažįstamais būti. Šiaip gyvenu viena, ten išsinamoju butą. Mano būte nieks nemiega, tik aš. Tai aš jau jaučiuosi, kad esu viena, bet po to pusryčiai nusikokiu ten pažįstam draugą ar kuo. Ir taip jau fain, man fain aš nekėt. Tai dabar aš galvoju, aš noriu su visais bendrauti. Žinai, nu va toks kažkoks. Ir aš puikiai nu, suprantu, tai kam vesti į ten, kur kažkas sako, kad tau reikia? Nu, taip, taip, taip. Nereikia. Čia jau, čia jau šitas jau čia blembas, tai reikia, nereikia, žinai, tai, o jezu. Bet jo, aš įsivaizduoju, kad daug, kad, žinai, iš šono gali vienai par kitai pamatyti, tai visas nuomonės, pavyzdžiui, tikrai gerbiu, tik kiekvienai nuomonėj turi dar savo nuomonę, tai arba priim žmogus, arba ne. Bet šiuo metu, vat, man tiesiog, nu, aš taip noriu visokių naujų draugysčių. Aš suprantu. Nu, kažkaip man taip faina, aš nežinau, tiesiog eik to, aš su kokiais fainai žmonėmis susipažinus. Ir net iš kiekvienos tos pažinties visada seka, nu, ten tobuli pasakojimai, kur ten vienas toks, nu, ne, negaliu pasakoti, čia galvoju, gal ten atvirai, bet turiu menį, kad ten, žinai, apie kokias darbo specifikas, kurias po to aš galiu pritaikyti kažkur pas save, žinai, darbe. Po to ten kitas, nu, nežinau, tikrai ten knygas kokias skaito, mes jau galim knygom pasidalinti. Tada žiūriu, viena draugė, vieniša, aš jau čia žiūrėk, suvedu juos. Nu, žodžiu, tiek daug visko vyksta, kad va šitos naujos pažintis, kuriams aš sakiau,
Ne, vien dėl to, kad ką pagalvos, arba gal ten, žinai, kokia lytis, pavyzdžiui, ar čia su vyrais, su nieko negalima mėgst, tai aš dabar sakau, fuck it. Nu, ta prasme, eikit jūs šiek. Aš tiesiog jaučiuosi, kad, nu, kažkaip, gal irgi per daug laiko, žinai, buvau tokia uždara, kad dabar per daug net, nu, nežinau, ar galima taip sakyti, per daug atvira, nu, aišku, atsirinki, nėra, kad ten dabar kiekvieną dieną eini su žmonėmis susitikti, bet tiesiog kažkaip, kad taip, nu, nebesakai, ne. Žinai, pakviečia ir tada galvoja, blemba, toj hebrytį, aš ten tik du žmonės pažįstu, gal nelabai patogu. Tai ne, kaip tik fain, tai vat nepažįsti 10 žmonių, jie vat, tai tu susipažinsi. Gal kažkas naudingo bus, nes aš tai dar žiūriu net ir kad nauda, ta prasme, kiek daug žmonių dirba skirtingus darbus, kiek dabar ten visokių naujienų, kur tu neperskaitysi žiniose, per televizorių neparodysi ir tai yra visiškai iš lūpų į lūpas. Tai va šitas man... O aš dar, nu, aš labai suprantu šitą, nes man irgi dabar aš myliu žmonės, man podcast'o rašinėjimas yra apie žmonės, kad, nu, nes tiesiog su jais yra labai faina ir kiekvienu kartu vis atrodo pakeičiu savo nuomonę tam tikrais klausimais, tai įsitikinimai keičiasi. Tai dar labai norėjau grįžti prie tos savivertės ar nu, tos baimės, galbūt iš kur ta kyla. Aš kažkaip tikiu, kad vis tiek yra susijęs su pasitikėjimu, su savivertė, su savęs pažinimu, kad tau labai rūpia aplinkos. Ir man gan aktuali tema šiuo metu yra pinigai. Tai kaip vat, moterim ar ir vyram jaustis vertiem pinigų ar ten tos pačios meilės vertiem būti aplinkoj su žmonėm, nu, kaip tą vertumo jausmą kurti savo pačiam? Oi, čia, žinau, geras klausimas ir vat aš nežinau, ar aš į jį atsakysiu irgi vėl. Žinai, mes galim taip per aplinkui, bet aš manau, kad čia ta savivertė, žinai, būna žmonės, kurie tau tą savivertę numuša. Būna mokyklai, kad tu ten, žinai, blogai mokaisi lietuvių, bet mokaisi kitus dalykus gerai ir jau tau ta lietuvių mokytoja sako, kad tu ten, žinai, griovius kasi. Ir tau, jeigu tu esi sustiprės savivertė, greičiausiai tu pamirši, ką jį tau sakė, bet jeigu su žemesne, tu jau prisiminsi, kad va, turbūt ir griovis kas ir galbūt net patikėsi ir to pasiekoje po to juos ir kas, arba kažką panašaus darysi. Tai čia, žinai, ant kiek tu įtikėsi, bet aš tai manau, gal taip atsakymas čia bus, gal ne, bet yra, dabar galvoju, viena labai faina meditacija, tokia, bet tai ir galėtų būti praktika, dėkingumo, žinai, tokia, kur kam kiekvieną dieną galėtum padėkoti. Žmonės nedėkoja sau, dažniausiai kažkam kitam dėkoja, bet kiekvieną, pavyzdžiui, vakarą galima daryti tokį apibrėžimą dienos, savaitės, metų, 5 metų ar 10 metų. Ir tiesiog toks pasigilinimas, ką tu, pavyzdžiui, padarėjai. Žinai, žmonės labai galvoja apie šiuo metu, kas vyksta, arba pavyzdžiui, šį mėnesį vyko ir jau pamiršta, kad ten ir ten vienam darbe paaukština, tarkim, čia gerai sekėsi, čia ir tas, nu daug dalykų gyvenime įvyko, bet tu ant tiek varai, kad tu viską pamiršti. Pavyzdžiui, kai aš šitą padarau savo, aš tada galvoju, wow, žinai, grinai, aš vat net prieš kelias dienas atsibudau. Nu vat savaitgalis buvo šeštanis ir sekmanis. Aš taip žinok, žinai, atsibudau ryte lovui savo mėgamąją ir aš galvoju, Jeva, tu nusipirkai iš to būtą. Tais ir tais metais įvyko tiek ir tu nepasidavai, ta prasme, aš tavimi nuo širdžiai didžiuojuosi ir aš tą sakiau savo, ne kažkam kitam, ne kažkas man kitas sakė, aišku, smagu, kai ir kitas, nu, žinai, pamato, pasako, bet šiaip viskas vis tiek prasideda nuo savęs ir aš po to taip kažkaip vėl permašiau 5 metus ir aš galvoju, kiek manęs dar laukia, ta prasme, jeigu tu varysi šitais tempais,
kas toliau? Žinai, kas toliau, Jeva? Ir aš tada galvoju, gerai, žinok, aš tai rėdė. Nu, ta prasme, varom į priekį. Ir aš kažkaip taip, bet aš tiesiog, žinai, čia aišku, gal skamba taip, bet aš pagalvojau ten apie 5 metus, apie 10, kokius darbus dirbu, kur mane jie nuvedė, kokius žmonės, su kokiais žmonėmis susipažinau. Iki šiol su kai kuriai, žinai, susirašau, bendrauju. Ir kaip viskas kito iki šio momento, kur esu dabar, ir galvoju, nu, ta prasme, wow. Ir aš tikiu, kad kiekvienas žmogus, žinai, nereikia jiems gyventi mano gyvenimą. Kiekvienas unikalus, domisi skirtingais dalykais, gyvena skirtingai, nori skirtingai gyventi. Nu, žodžiu, nėra tokių kaip taisyklių. Tai tiesiog toks atsisėdimas ir pagalvojimas, ką aš, pavyzdžiui, tikrai, už ką aš esu dėkinga ir kur mane ten 5 metai nuvedė, ką aš ten pasiekiau, perskaičiau, pasimokiau, su kokiais žmonėmis susipažinau. Žodžiu, yra labai daug dalykų, aš tikiu, kad visi permastė va taip va, bet taip normaliai atsisėdė ir pagalvoja, visi taps dėkingi šiam momentui, kurie yra va dabar va. Žinai, nes, nu, tikrai ten mokslus baigio, Jėzau, aš nemėgstu tų mokslų, ten dar kažką. Bet po to, kai pagalvoju po 10 metų, kaip faina, kad tai buvo. Mhm. Ir tas buvo faina, ir tas, tai va tiesiog tokia apžvalga visų pasiekimų. Ir ne tik, nebūtinai čia mes galim apie tos pasiekimus kalbėti, bet iš tikrųjų jo, tai toks pamąstymas, nes aš kartais, kai va taip savo užduodu, tai galvoju, wow, nu ta prasme, wow. Šitaip. Man irgi psichologė kažkada sakė, gal tu susirašyk. Taip. Ir va būtent, kai dalykus, tokia, žinai, kai tu esi va tam momente, kur taip ne tai, kad po darbo čia greit dabar sakė man susirašyti, tai va dabar po darbo greit čia 7 valandą greit susirašysi. Ne, kur tu tokia, žinai, ramiai pasėdė, apgalvoji, gali nuolatos, bet apildytai. Nėra, kad gyvenu kartu, bet šitas yra toks geras dalykas, tai aš sakau, jeigu dar kartais, ir šiaip mūsų gyvenimas negali va taip būt, jisai būna ir taip, ir taip, ir taip, ir visaip ir blogai būna, tada išsikapanoji, vėl gerai. Žinai, tai vat būtent nepamiršt, kad kada buvo gerai, kada blogai, kaip iš to blogumo išėjai, pavyzdžiui. Kokiais ten, žinai, suvokimais, patirtim, už ką gali padėkoti tiem ar tiem žmonėm, žinai. Oi, visiems šiaip reikia dėkoti ir viskas bus gerai. Yra faina tokia dėkingumo efektas knyga, irgi paskaitykite, arba paklausykite. Aš tikiu, kad gražia forma mes visada galim pasakyti žmonėms, kai matome, kad kažkas vyksta ne taip, tai ne tada, kai jie daro dalykus, kurie mums, pavyzdžiui, nepatinka, mūsų nuomonė tai yra. Tai šitas ne, bet kur, pavyzdžiui, nu, tikrai bumba, visada viskas negatyvu, žinai, tai vat pavyzdžiui, dažniausiai galbūt žmonėms, kurie visada ten negatyvu, tas blogai, tas karšta, šalta, lyja, šlapia, vėl ten sausa, rūkštu, aštru, žinai, visada vis kažkas. Va tada aš pasistatau žmogų, sakau, žiūrėk, dabar įkvėpk ir iškvėpk ir pagalvok, o kas yra gero. Ir tada, kas čia gero, čia karšta. Sakau, bet rimtai, va dabar pagalvok, kas yra gero. Tu esi, nes neseniai buvo toks atvejis, sakau, žiūrėk, tu esi Tenerifei, saulė šviečia, tu pažiūrėk, koks dangus ryškus. Sakau, pažiūrėk, kokie augalai. Sakau, Lietuvoje mes tokių neturim. Ir aš pradėjau vardinti, kas yra gero. Ir tada, žinai, sako, bremba grinai nesąmonė, ką aš šitą pasakiau. Nu, ten, žinai, nutrynė batas koja, mes tada ten haikinom. Ir, žinai, žmogų labai dažnai reikia tą, kuris, vat, negatyvus ir galvoja apie viską, kas yra blogai, pastatyti to, kas yra gerai. Aš taip save dažnai nuteikiu, kai irgi būna kokių situacijų ir aš tada sakau, o ką aš galiu išmokti iš tos situacijos, nes buvo irgi visokių, žinai. Ir aš galvoju, ką aš galiu išmokti tada, tas, išmokti viskas, aš esu dėkinga, varom toliau. Išsprendžiam šitą, nekartojam, varom toliau. Tai tas, žinai,
žmogui pasakymas, bet sakau, aišku, gražia forma, nes yra, kur būna tikrai taip, nu, negražiai, neskaniai pasako, užreikia tonus, dar žiūrint, koks parinktas. Tai aš taip nedarau, bet aš, žinok, dabar, kaip mes prieš tai kalbėjom apie draugystės, kad bandau, žinai, ten įsilipti naujas pažintis, tai dabar pas mane vyksta, kad aš tikrai dažnai pasakau, kas man, pavyzdžiui, nepatinka. Dažnai net pasakau čia, kurie tiki, kurie ne. Žinai, sakau, tavo energija šiandien labai keista. Jeigu tas žmogus supranta apie ką, aš tai supranta, sako, nu jo, šiandien man buvo taip ir taip ir taip, sakau, tai viskas ok, bet tiesiog jaučiu, kad tavo energija labai tokia digliuota, žinai. Ir sakau, tai jaučiasi ir man, kad tu toks sudirgė, žinai. Tai vat, aš visada pasvarbu, pavyzdžiui, graži energija, sakau, tokia graži energija tavo. Bet tada, kai tikrai jį būna, šiaip tai čia komplimentais nesimėtų. Žinai, bet tiesiog jaučiasi ant žmonių, tai aš visada stengiuosi pasakyti, nes daugeliu žmonių tai patinka, daugeliu nepatinka, bet tai yra jų problema. Žinai, bet, tai tik priimti. O pavyzdžiui, vyksta kažkada tai konfliktai ir kaip tu va tame pyktyje, ar ten abipusėje pyktyje, ar tavo pyktyje, nu, kaip reaguoji? Nemėgstu konfliktų, išeinu aš iš jų, bet išeinu gal netiesiog, ne to žodžio prasme, tiesiog palieku. Nu, tiesiog viskas. Aš neturiu ką tau pasakyti. Ir ar tai, žinai, būna kažkaip argumentuoti, galima išdėstyti A, B, C, kodėl konfliktas. Nu, ir tiesiog kažkaip taip struktūriškai neatsakyčiau, reikėtų tai išspręsti, negu, žinai, kai būna ten žmonės rėkia, sako, vieni ant kitų, nuomonės ten skiriasi, bet jis toksai apie nieką, čia tiesiog tu turi pykti kažkokį išlėti. Tai jeigu tik pykčių išlėjimas, tai aš ate, jūs pasipykit, aš išeinu kavos atsikert, po valandas grįšiu ir pažiūrėsiu, kaip jums sekasi. Gal jau jūs sėdėsit ir bučiuositės. Žinai, o gal ne, gal tada aš įeisiu ir sakysiu, gerai, jau valanda vyksta. Ką galim padaryti kitaip? Šiaip iš tikrųjų labai dažnai mane tėvai, Marija Antuanetė, ar kaip jie ten praminė mane, nes tėvai, žinai, tai aišku, kad ten ir pykstas, ir rėkia vienas ant kitą, ir aš sakau, žiūrėk, mam, tu taip, tu man atrodo esi neteisi, nes tėtis taip ir taip. Tėt, tu irgi esi neteisus, nes mama taip ir taip, taip. Aš manau, kad jums reikėtų kažkaip va taip va spręsti, ir tada jie, oi, ką mes bet tave, žinai, darysim. Darytume, nes tas visas konfliktas vis tiek, nu, kažkaip turi spręstis. Ir vienas būna neteisus ir kitas. Vat svarbu, kad jie abudu suprastų, dėl ko tai vyksta. Nes jeigu tik skirtingos nuomonės, visada žmonės bus su skirtingom nuomonėm, yra tik vienas dalykas. Arba priims tavo nuomonę, arba ne. Jeigu nepriima ir bando tave įtikint savo kažkokia peršama nuomonė, tai čia yra tiesiog nepagarba. Nu, žinai, tau. Tiesiog taip kiekvienas su savo nuomonė ir viskas ok. Jeigu ji tau net nepatinka, irgi ok. Tiesiog tai yra žmogaus nuomonė. Bet vat kaip tik apie nepagarbą užsiminiai, kaip vat, ką daryti žmonėm, kurie jaučia, kad žmonės ar ten perženginėja jų ribas, arba jaučiasi negerbiami. Aš atsimenu, aš pati sprendžiu šitą klausimą ir man kažkaip tiesiog savaime aišku įsisprendė laikui bėgant, bet nu vat, ką tu patartum? Bet čia, žinai, reikėtų dabar galvoju konkrečios situacijos, ką turi meni negerbę. Nežinai, jeigu taip vat šiaip paviršutiniškai žiūrėčiau, tai negerbė, eik tu šiek, tu užtarkai, aš turi vėl išeina. Nu, oi, ką tu čia, aš nenoriu su tavim būt. Nu, žinai, tiesiog, taip va, paprastai. Eik iš čia. Eik, va, viskas, išeik, va, paplėkia. Jo, šiaip tai būtų paprastai, bet aišku, turbūt nuo situacijos priklauso čia kokia, žinai. Nu, pavyzdžiui, yra žmonių, tikrai ir ne kartą esu mačiusi, ypač iš šono, kaip pati tą išgyvenus, dabar lengviau kažkaip matyti ant kitų, kai, nu, jie patys savęs taip nebegerbė, atrodo, kad leidžia su savim melktis ten, nu, pastumdė, nu, kaip pasakyti, stumdomais, ten, padaryk tą, tokie. Padaryk man tą, tokie, nu, čia, nu, viskas toks. Ja. Pašlaustukai, nu, labai geras. Pašlaustukai. Jo, tai nu, žinai, čia irgi sunku pakomentuoti, bet jeigu jiems gerai, tai man irgi gerai. Aš žinau, taip labai kažkaip, aš labai paprastai, bet aš
aš suprantu, kad aš pasaulio neišgydysiu, nepakeisiu, jeigu manęs nuomonės paprašo kažkas, aš pasakysiu. Šiaip neturiu laiko aš kažką labai keist, nežinai. Tai ir kovot su kitais žmonėmis, ten įrodinėt kažką, ar nuomonę savo įperšinėt, ar koks šis žodis geras. Žinai, ar kažką įrodinėti, ten irgi kokias tiesas, aš neturiu laiko. Jeigu manęs rimtai paklausi, ką tu manai, aš tikrai pasakysiu. Bet tada žmogui rimtai įdomu, kokia yra tavo nuomonė. O šiaip ten kova su vėjo malūnais, kai būna irgi žmonės labai mėgsta diskutuoti, ten savo tiesas įrodinėti, tai aš žinokiu, esu va tokia va stebėtoja va. Ir tada paklausi, nu jeva, ką tu manai, ir aš tada pasakau, aš manau, ne šiaip tai kartais tokia niekur nevedanti situacija ir pokalbis kartais, niekur nevedantis ir aš tokia, žinai, o jeigu jau tikrai kažkas, tai nu, eik tu šiuk. Aš nenoriu su tavim nei būt, nei kalbėt, nei iš vis ką tu čia sakai, žinai. Nu, tiesiog neįkvoji savo energijos ne, tokiam dalykam. Ne, fainai. Žinai, paprastai. Dar labai labai noriu apie tas savęs pardavinėjimą. Nu. Tarkim, žmonėm, kurie nu, nemoka, ten eina į darbo poziciją, nežino, ne. Labai nori, bet bijo, ten nežino, ar iki galo ten pavyks. Ir, ar tiesiog, aš ją noriu, ieškau remėjų, tai ką man reikėtų daryti? Tai, aišku, galėčiau dabar čia daug ko pasidalinti, bet va, tavo vietai, aš ieškau remėjų. Visų pirma, tu tiki, kad tavo laida yra žiauriai gera. Tu taip. Pakviesi dar labai įdomių pašnekovų ir tu tuo tiki. Taip, taip, visų pirma, tiki. Tai tau reikia tuo tikėti. Tada eini ir bandai. 10 pasakė ne, 11 gal pasakys taip, 20 gal pasakys ne, bet 21 pasakys taip. Svarbiausia tikėti savo idėją, ją pristatyti gerai, nes čia žinai, ar tavo dabar konkrečiai situacijai, ar kažkokiai darbo pozicijai, tu tiesiog tikrai turi tikėti ir faktas, kad ne vien tikėjimas, bet ir tarkim, tavo kompetencijų turėjimas tave irgi gali išgelbėti. Gal kažko neturi, bet kažką labai turi. Ir tu gali jiems pasiūlyti. Ir jie tada renkasi, ar tai kažkoks, nu nežinau, dokumentas, kad baigiai bakalauro studijas, yra svarbesnis negu tai, kad tu dirbai 5 metus marketingo srityje, moki naudotis Photoshop'u, kitomis programomis, socialiniais tinklais ir visa kita. Ir tu gali padaryti labai didelis ten grandiozinės kažkokias reklamas ir sukurti komunikaciją. Ką žmogus pasirinks? Aš tai jaučiu tą žmogų, kuris va taip man papasakotų, kad dirbau tą, moku tą. Tas man dokumentas gal ir nublanktų, o jeigu ateitų žmogus, kuris nieko neturi savo kažkokio vidinio, žinai, draivo, tik kažkokį dokumentą, tai žiūrint, aišku, ir į kokią poziciją aplikuoja, bet kartais tas vidinis draivas, kuo tu tiki, žinai, tavo idėja yra labai svarbu, ką daro visokie startuperiai, kurie pristatinėja savo idėjas, nes jie nuo širdžiai galvoja, kad šitas startupas bus vienaragis. Ir tu net atsimenu, va, šiandien pasakojai prieš filmavimą apie darbą, nu, kad norėjai dirbti banke. Ir va, čia atrodo, netgi jeigu negauni darbo pozicijos, gal neverta liūdėti ir galvoti, kad aš esu nevykėlė, nu, ten nevykęs ar netikėlis, bet nu, galbūt tu pats net nežinai tikrųjų savo savybių, stiprybių. Taip. Ir tiesą pasakius, jo, taip užbėgant už akių, papasakus ir tą visą istoriją, bet va tada, kai manęs nepriėmė, man taip, žinai, ir nebuvo, kad aš kažkokia nevykėlė, aš po to galvoju, nu gal ir jo, gal aš per smarki, žinai. Ir tada taip susiklosti gyvenimas, kad aš vėl į kitą kryptį nukeliavau ir šiuo metu esu čia ir turiu, atrodo, tokį darbą, kurio, nu net negalvau, savo mintise, kad tokį darbą, žinai, dirbsi tuo metu. O buvo iš tikrųjų istorija tokia, kad aš, nu, žodžiu, labai norėjau dirbti banke. Įsivaizduokim dabar, čia, jėva banke. Jo, tai jėva banke. Kaip atrodytų? Kostiumėlis.
ne šitį batą, bet iš tikrųjų, jo, žinai, būna žmonės, bent jau aš tai labai dažnai, susigalvoju savo idėją, vizualizacija man vyksta ir aš dabar siekiu to. Žinai, kaip galbūt dabar yra su tuo interjero dizainu. Aš varau, va, tai buvo. Mhm. Nežinau, kas bus, bet aš turiu vat idėją. Tai buvo taip, kad aš noriu dirbti banke. Radau ten kelis skelbimus, tam tikrų pozicijų. Ir aš galvoju, nu, žinai, tokia, kur dirbi banke? Nu, žinai, kažkaip gerai skamba. Nu, čia tokių nesąmonių prisigalvoju dabar galvoju. Ir aš norėjau tokio kostiumėlio, dirbti banke, kad kažkas paklausi, dirbu banke. Nu, ir žodžiu, aš nuėjau tą į darbo pokalbį, buvo vienas antras etapas ir buvo labai skirtingų žmonių. Aš tuo metu dar mokiausi ir nebaigiau studijų savo. Ir buvo tose pokalbėse ir merginos moteris, kurios jau ir magistrus ten baigė. Ir žodžiu, tose etapuose ten reikėjo ir testus visokius spręsti ir visą kitą. Ir aš tokia, nežinau, ar tai jaučiasi per video, bet aš esu ganėtinai, nu, toks vėjelis, žinai, toks... Manau, kad jaučiasi. Ir nuotraukose jaučiasi. Nu, va, nuotraukose, toks, žinai, vėjelis, toks sukurį, žinai, kartais nurimsta, bet toksai pasisuka vėl. Tai aš šituos pokalbius irgi jau su savo šita energija, nes visada pas mane gyvenime, nu, buvo. Niekas jos nebuvo užgožęs, tai... Aš įjau ir, žodžiu, manęs nepakvietė į trečią etapą ir po to mano mama po pusę metų kažkaip pas ją atėjo kirptis, nes mano mama yra kirpėja, vienas iš to banko, kaip čia jį geriau pavadint, žmonių, kuris žinojo, kad aš tada ten aplikavau į tą poziciją ir toliau ten ėjau. Ir sako, žinai, mano dukra čia prieš pusmetį bandė įsidarbinti, banke kažkaip labai norėjo. Sako, bet taip ir nesupratom, nes nepranešė net ne. Nu, nes dažnai pasirinkom kitą asmenį, todėl ir todėl. Ir nieko nepranešė, nes aš taip nepaleidau minties, galvau, kodėl aš, nu, žinai, nepaskambinu, man vis tiek kažką pasakyto. Ir tada sako, žinai, buvo tas žmogus, kuriai, nu, jai darbo nereikia. Ir mama sako, kaip tai darbo nereikia. Nu, sako, banke vis tiek yra tam tikro, galima nesakyti, pobūdžio žmonės, kur tokie ramesni, viskas toks viesuliukas. Aš jau galvojau, nors ten aplikavau vieną poziciją, kaip aš būsiu to departamento, gal ten kokia vadovė, bet ten jau tikrai reikia mokslą, visai kitokį, ten, žinai, ekonomikos srity baigt. O aš jau galvau, va, čia šitas čia įmanoma, taip, 10 metų čia man užtruks, aš jau susikūriau, kas man, žinai, ir aš realiai, kai ėjau į tuos pokalbius, aš sakiau, kad iš tą poziciją aš tik dabar, o po to tai mano interesas yra kil karjeros laiptais, labai mažai merginų pasakė tą patį, joms tiko šitą poziciją ir viską, žinai, gal ten iki gyvenimo mirties ir panašiai. Ir jis man tada tiesiog, nu, vat, mamai pasakė, kad jai nereikia darbo, bet jai nereikia darbo čia, banke. Jai reikia tiesiog kitur savo energiją išnaudodžinai. Ir tikrai tai buvo, žodžiu, ne bankas. Ir šiaip tai dabar galvoju, ką mes galime išmokti, ne iš tos situacijos. Ačiū jam. Nu, ne jam, galbūt toms moterims, kurios mane bent kažkiek pažino ir nepasamdė, žinai, tą poziciją. Bet iš tikrųjų, tada gyvenimas, nu, visai kitaip susidėjo ir aš nenukeliavau, žinok, į ofisą dirbti. Tai, kaip sakoma, kaip ten nėra to blogo, kas neišeiti gerą. Tai svarbiausia tiesiog nepasiduot ir kiekvieną tokį žingsnį, kiekvienas uždarytas duris reikia priimti kaip ženklą, nes jeigu kažkaip yra irgi toks labai geras posakis, manau, kad aš per jį jau savaip susiformulavus, jeigu uždarytos duris, atidarytos langas, aš kažkaip taip sako, ne? Gal ten biškį reikės sunkiau perlipti per tą langą, bet jis vis tiek atidarytas, supranti, tai vat tiesiog kiekvienam nesaki tokį, žinai, rasiu, kas bus taip, tai va, paprastai vėl, bet, nu, tokia, taip jau vat. Man labai patinka šitas, nu, aišku, sunku tą negauti faktas, ir tą momentą, man atrodo, neįmanoma ignoruoti ir pasakyti, taip. Oi, ne. Taip, ne, faktas, kad ir man nebuvo, žinai, taip, bet po to,
ilgai, vis tiek ten praėjo mėnesis, du, nu aš galvoju, nu ok, bet nu, taip įvyko, tai tiesiog va, tu susitaikai su tuo, žinai, taip. Nu kas atsitiko. Faktas, kad nėra, nu ne, je, je. Bet nu čia požiūrė reikalas, tai... Ne, tai ne. Kažkas taip, reiškia taip. Labiau tiks ir taip. Dar geriau. Ir nu, aš tikrai va, dabar irgi naudoju šito ne, tai ne, okei. Okay. Pilvas gurgis, dabar girdys mikrofoną. Tai man atrodo... Sako, žinai, viskas per traukėlį. Man atrodo, tau jau dabar tikrai reikės bėgti, dabar, ne? Man atrodo, tau jau man net to būtų tos... nebepavadys. tai aš pabaigai, gal pirmačia. Šiaip labai esu tau dėkinga ir malonu tave pažinti, kad tu tokia esi atvira, atrodo, klausus tavęs ir tiek savęs matau, nu, man atrodo, žmonės kalbėdamasi mato ir atrodo, kiekvieną kartą norėdavau vis atgal savo istoriją panašią tau papasakoti, kad, žinai, aš irgi taip, tiesiog labai norėsi daugiau klausinėti ir išgirsti kuo daugiau tavo istorijos. Bet esu tau labai dėkinga, kad esi atvira, kad pasidalinai ir tikiuosi, nu, ne tik moterim ir vyram, tie, kurie nedrįsta kažko išbandyti, nes man atrodo, čia daug apie savęs pažinimą, taip. Apie tą tokį vidinę laisvę, kaip tu sakai, mėgautis. nu, arba surasti tiesiog, taip. Kas jų yra. Šiaip taip, taip, mane taip. Net patraukė pabandyti su pabandyti. Ką tu žinai, tu čia po to atsidūrisi, žiūrėjo, gal susitiksim bank. o 10 metų, žiūrėk, jau per ofisą. Va, tikrai ja. Nežinau. Taip, taip, taip. Ir gal, netgi man labai patinka žmonės, kurie, va, aš kalbinu ir sako, aš nežinau. Šokėja sakė, gal aš padirbsiu ofise, ten jogos mokytoja, somelyje irgi važiavo mano į Tenerife. Ir man tas lengvumas leisti savo gyventi taip, kaip norisi, labai nu, patinka ir tu įkvepi. Ir bandyti, taip, taip, taip. Tai tu įkvepi ir mane, ir tas švietimas, ir mano draugių aplinka, gal labiau, nu, tai ačiū tau labai. Ir labai fainas buvo pokalbis.